Gal galit baigti dėl tos kebabinės tyčiotis? Aš tai sakyčiau, čia yra ganėtinai piktas pokštas mane pakviesti teikinėti verslo žmogui apdovanojimą. Tik tai, čia tikrai nėra sutapimas. Tik tai išėjęs straipsnis, kad kebabinė užsidaro po 2 valandų skambinu nežinoms numers jau. Norim pakviesti apdovanojimus. Įteik nominaciją, sakau, leiskit spėt. Verslo žmogaus taip. Sakau, čia dėl to, kad kebabinė užsidarė. Ne, taip patinka. Ir girdžiu žvengi visi per ragelį, visą redakciją. Tai sakau, duosit ką nors į porą, kad vienas kaip lopus nestovėčiau. Ne, ne, vienas stovėk. Žodžiu, man įteikinėt metų verslo žmogaus apdovanojimą yra tas pats, kas Kuzminskui įteikinėt metų šeimos žmogaus apdovanojimą. Tai nežinau, ar šitą iškirps. Žvengiu už baumelas, kad arenų nesurinku, pats kebabinės nesurinku. Gerai, dabar aš jūs noriu kreipti, kodėl nei vienas kebabinė mano neatėjo. Pusė jūsų, aš asmeniškai pusė jūsų pažįstu, sakė, kokia gera idėja, kaip eis, atvarysim, prisifotkinsim, nei vieno nemačiu. Tikrai geriau negu Katlerio kortas. Geriau, kortas ilgiau apyvartai buvo negu kebabinė. Pusė nežvengi, net neatsimenat kortų mano, tai va toks aš geras verslininkas. Kur Jagelavičiūtė buvo, kai man jos reikėjo? Vienintelis, noriu pagyti, vienintelis kalinkinus atėjo pas mane į kebabinę, iš visų, kurie žadėjo. Ir tai nieko nepirko savo šmutikis pardavinėjo klientam, nes jiem, kaip suprantu, irgi geriausi metai nebuvo, ne, Rokio, kur... Gerai, apie verslą jau daug suprantu... Daug nesuprantu, bet galiu pasakyti tiek. Būti verslinku yra sunku, nes tu aukoji daugą. Aukoji realiai viską, savo sveikatą, kartai savo turtą aukoji, santykius antra pusė, kad iš nieko padarytum kažką, kas galėtų pakeisti mūsų gyvenimus. Ir šitie žmonės visi ir nominuoti, ir nenominuoti, aš manau, nusipelno labai didžiulių plojimų. O dabar pažiūrėkime, kas pretenduoja tapti 2018 metų verslo žmogumi.